Да-да. Да. Так, давай. Помогись, помой это. Labą dieną. Čia su Dovile kalbu. Taip. Labas, Dovile. Čia Artūro žmona skambina. Tavo tėvo broliu. Nelaimė atsitiko, žodžiu, paskambino Artūrui, tavo tėvo kaimynas. Reikia paskambinti šitų numerių, rytoj 10 pasiimti kūną. Čia kartu nėmė dėžė. Tai kostiumo reikės? O tai kam tos kostiumas? Nu, mes vis tiek deginsim. O kryžiaus reikės? Tas vidurinis būtų nieko. Bet jei to auksinio jazulio nebūtų. Galim nuimti tą akrobatą. Nepavargai? Nu, nėr degtukų, nėr. A tu ką rūkai? Nu, mama. Nu, gulu, labanagis. Bye-bye.